lėmė tai, kad daugiau įmetėm. Bet su tokia gynyba mes tikrai toli nenueisim. Labai daug pigių taškų praleidėm šiandien. Ir labai, labai nesupratau, ką mes ten pirmą kelnį darėm už šią aikštelę. Labai šiandien žaidėjai nebuvo nusiteikę rungtynėms. Po dviejų kelnių komanda skyrė 16 taškų. Ir ką sakėt vyrams Rubinį? Vyrams akcentavom Rubinį tą, kad tų amerikiečių kalnelių nedaugiau nežaistume, nes tas jau pas mus tęsiasi tris rungtynės pailių, įgyjam persvarą ir labai greit ją ištaškom. Tai stengiamės tą persvarą išlaikyti šiandien kažkiek pavyko pagaliau. Laimėjot kovą dėl atšokusių kamuolių. Ar galima sakyti, kad į pergalę atvedė priekinė linija? Na, mes priekinę liniją tikrai stipresnį turėjom, bet skirtumą aikštelį visą laiką reikia įrodyti. Šiandien ne visą laiką mes tą įrodėm ir dėl to tikrai turiu vyram priekaištų. Per dvi rungtynes Kauno komanda nebuvo laimėjusi nei kartų. Ar nenuvertino šitos komandos? Gali būti. Ir vakar labai sunkias rungtynės prieš stiprų varžovą turėjom išvykoj ir šiandien per apšilimą jau matėsi, kad ne visi žaidėjai yra susikaupę 100%, bet eigoj šiandien rungtynėse pavyko komandą užvesti ir to pasieko išvesti pergalę. Ar ruošiantis šioms rungtynėms kažką išskyrėt iš varžovų komandos? Visi metantis. Labai pavojinga komanda, kai yra visi žaidėjai metantis iš perimetro. Tai reikėjo labai daug kantrybės, ypač mūsų dideliam žmonėm, atstovėti tos jų tritaškius. Ačiū Dievui, kad šiam varžovai nepataikė. Tas ir lėmė mūsų tą pergalę. Nežinau, gera kova dėl kamuolių, nedavėjom varžovėm antrų šansų, daug tritaškų įmetėm per pirmą pusę ir nežinau, susikoncentravom. Ką treneris akcentavo prieš rungtynes? Akcentavo neduoti varžovėm antrų šansų, nes vakar ištiesi rungtynėse puolime labai daug atkovo Klaipėdo kamuolių ir liepė šiandien kaip tvert varžovas, neduoti antrų šansų. Ar nesijauti didelio nuovargio po vakarykščių rungtynių? Aišku, jautis iš Klaipėdos vis tiek reikėjo grįžti, tai čia ne 100 km, bet nežinau, išėjom, žaidėm ir... Pirmas dvigubas dublis karjeroje profesionaliam krepšinį ir kaip jautiesi? Normaliai, tikiuosi, ne paskutinis. Džiazas dar neturi pergalių ir kaip vertini jo šansų šiame sezone? Normaliai, manau, gera komanda, ten visi jauni bėga, mėta, visi, tai nemanau, kad bus po apačioje. Apskritai kalbant apie tave, sėkmingai pradėjai sezoną ir kas tai lemia? Vasarą biškį netinginiavau, treneris pasitikė, leidžia žaisti. Žinau, pats pradėjau savo labiau pasitikėti, tai taip ir lemia.